vilčių laimėti šį pirmąjį kelnį, jeigu žinoma, Vilniaus Lietuvos rytas šios paskutinės savo atakos neužbaigs sėkmingai. Ir štai taip, ataka žemė oras, Corey Fisheris ir Adamas Lapeta užbaigė ketvirtį labai sėkmingai. Lukauskis gražins kamuolį į žaidimą, Galdikas, Skučas, Williamsas ir Medžianos aikštėje. Jeigu Lietkabelis atakos nesuras, be pratesimas, bet čia štai taip, pergudrauja savo varžovus Panevėžio Lietkabelis.